Sveiki visi, čia Greta ir šiandieną darysim dar vieną unboxingą. Stilsyri Siberia 350. Jo. Va taip ir pradedam unboxingą. That's it. Okay. Kaip matėm, ausinių pakavimas nėra kažkoks wow. Verta paminėti, kad ausinių ilgis yra 1,5 metro ir jungtis yra USB. Taip pat yra volume control mygtukas, nežinau kaip pavadinti jo, tai gali savo garsą judinti, reguliuoti būtent čia ir nereikia eiti desktop ar panašiai, tai tas ganėtinai patogus dalykas. Ausinės pačios iš tikrųjų žiauri lengvos, žiauri gražiai atrodo, tik tais man toks jausmas jas laikant rankoje yra tas, kad jos nėra turbūt labai patvarios. Wow, ausinės tikrai yra patogios. Žiauri, žiauri patogios ausinės. Mikrofonas, kaip matėm, jis traukia čia. Jeigu jūs jo nenaudojat, tai gali tiesiog atgal sudėti. Taip pat, kaip ir matėme, mikrofono mute mygtukas yra grinai už jo. Ausinės šiaip tikrai labai patogios, žiauriai lengvos, nespaudžia ausų. Jos, sakyčiau, nėra uždaros, nes tikrai labai gerai girdisi pašaliniai garsai. Ausinių garso specifikacija 7.1 surround sound, mikrofoną ir visą kitą galima reguliuoti per Stilsyris 3 Engine software. Taip pat smagiausia šios programos dalis, tai spalvų, kombinacijų, keitimas, kūrimas ir taip toliau. Šio musiniam taip pat galima jungti GameSense, tai spalvų, keitimasis tam tikro žaidimo metu pagal pasirinktą dalyką, tai pavyzdžiui, gyvybių skaičių, šovinių skaičių, armorą ir taip toliau. Dabar mane girdit per Stilsyris Siberia 350 mikrofoną. Per Stilsyris Engine 3 programėlę galit mikrofoną pasigarsinti, dabar pagarsintas arba pasitylit. Balsas girdimas ganėtinai aiškiai, tačiau bendrai kokybė, mano nuomonė, nėra labai gera. Pašaliniai garsai taip pat girdis gan gerai, tai čia yra kaip ir minusas, nes nėra jokio noise cancellation'o. Taip pat kalbant jaučias kiekvienas prunkštelimas, kadangi mikrofonas neturi vind filterio. Ausinių garso kokybė taip pat yra ganėtinai gera, aiškiai girdimas balsas ir visa kita, tačiau jūs turi mažokį bosiuko, tai man tas nelabai patinka, nes aš esu bosiuko mėgėja, tai jo muzikos klausytojam, filmų žiūrėtojam, aš tos ausinės turbūt nėra pats idealiausias variantas. Na, o bendras ausinių įvertinimas tai būtų tas, kad jos yra belekogas patogas, ta prasme jos tikrai neapspaudžiau super daug, jos šitas lankelis būtent prisiderina prie galvos dydžio ir visa kita. Jos tikrai žiauriai patogios, žiauriai gražios, ne, visi šitai pribombas iš veselės ir visa kita tikrai patraukia akį ir jo, dėl dizaino tai good job Stilsyris, bet praktiškai tas yra viskas. Daugiau pliusų iš tikrųjų jom negaliu skirti, nes garso kokybė manęs netenkina, mikrofono kokybė taip pat nėra labai superinė, na ir galiausiai, mano nuomonė, jos nėra labai patvarios. Kiek žinau, daugam šito lankelio, nežinau, tos gumelės pasitaikot nutrūksta, tai jo, tai čia yra žiauriai blogas dalykas. Tie, kas turi šitas ausinės, tai komentaruose palikit savo nuomonę, man įdomu tikrai, ką jūs manote apie jas, ypač jeigu esat išbandę daugiau ausinių. Na, o ką, šiandien tiek, ate ausinės.